Sveiki atvykę į antrą epizodą. Dabar iš Limos, Peru, keliausime į Kuską. Pasiėmėm vienus treningus, nors Limai pačiuoju plus 30, bet pasiėmėm vis tiek treningus ir esu sumikstinu, nors ir kaip karšta, dėl to, kad esam labai nudegę. Ir keliavom į Kuską, kur yra vakare 6 laipsniai šilumos, o dieną 18, tai todėl sumikstinu reikia keliauti. Pasiėmėm tik tokias kuprinės į kelionę, tam, kad nereiktų tisis lagaminų, būtų pigiau ir šiaip, būsim ten tik 3 dienas, tai užteks ir kuprinės. Atėjom į uostą, bombos darė savo telefoninius čekinus, viskas netiko. Kodėl netiko? Todėl, kad tai parodysiu, kas yra. Dėl to, kadangi mūsų lietuviški vardai jie nepažįsta, tai pasgavosi, kad Misinas, o ne Misinas, kaip mano vardė. Tai kas yra, kad dėl to nepriėmė mūsų telefonus kamerą, todėl reikėjo eiti dar antrą kartą čekiną daryti. Ten laukti, kol pasus patikrins. Ir dabar atvarėm prie vartų, nes ir visiog yra tokia biški betvarkė ir oro uosto patirtis kitokia negu paprastai. Ir Kuske. Kaip gerai, kai yra Uber aplikacija, iš karto tik nusileidus paspaudžiau, kad atvyktų, iš karto mūsų pasitiko. Ir įėjom į Airbnb, tai va, kaip gražiai atrodo, čia yra svetainė. Ir virtuvė, tikrai trigubai gražiau negu ten, kur gyvenam. Čia tada yra mūsų mėgamasis. Ir čia, tiesiog kalidorius. Ir pasinė vieta yra dušas su tualetu. Jame gyvena 1 milijonas žmonių, mes esam 3000 metrų virš jūros lygio. Keliausiai Machu Picchu, sakė, Machu Picchu yra šiek tiek žemiau, tai jau laukiu iš tikrųjų tos vietos, nes atvykusi į Kuską dažnai sakoma, tipo, kad trūksta deguonies ir kažkas būna. Tai galvau, kad nieko nebus ir išlipus iš pradžių nieko nebūna, bet arba čia tiesiog man asmeniškai, bet kaip spėju, trūksta šiek tiek deguonies dėl to, kad labai spaudžia galvą. Šiek tiek taip sunkiau vaikščiai, kalbėti ir bendrauti, bet viskas yra gerai, tuos kvėpuoji. Ne dėl, kad ten įkvėpia ir atrodo trūksta kažko, to dalyko nejauti, bet tiesiog kažkaip biškiai maudimas yra galvas. Čia užėjom tikrai turistinę vietą, kur labai daug visokiausių parduotuvių grynai turistams. Na, gaisi. This hut is Cusco hut, okay? Many huts in the desert, similar hut is Cusco. Yeah. Oh, wow. You look in the mountain is the face, Inca face. Machu Picchu is real face. Įsiūlė piešinė, kaip įsiūlė, ta prasme, visai gražus, iš tikrųjų, tai norėjau lauktuvių paimti, tai paėmiau. 30 eurų gavosi, bet norėjau pasiūlyti, kad nupirktume už 300, tai nusiderėjau iki 120 solių vos negavosiu. Tai manau daug, bet vieną kartą galima kažką tokio paimti, paremti vietinius. Šunų miestas čia labai didelis. Praėjom jau po pagrindinės vietas. Dabar keliausime jau į namų. Man galva plyšta, kaip turi būt. Kuo aukščiau lipam, to blogiau, kai leidžiamės gerai, vėl lipam, vėl blogai. Ką pastebėjom, kad čia turistų yra trigubai daugiau, negu kur mes buvom. Dabar užėjom į tokią, kaip ir nežinau, taverną, net čia tikriausiai pas jos netoks pavadinimas šių restoranų. Esame tik vieni ir jau kiek šiame laiko sėdė vandenį, niekas neužėjome, tai nežinau dėl ko, gal pas atsilepimų, bet mes ją pamatėm, norėjom pavalgyti ir sukam. Sakėm žuvies upėtakio ir alpakos mėsos, jų kažkokio tradicinio maisto, tai išbandysime ir jį ir pavalgysime. Rytas, 4.37, 5 valandas sakė mūsų atvažiuos pasimti, dabar kraunamės daiktus,
rašo, kad Kuske yra 9 laipsniai, bet šiandien dieną bus iki 15 ir lietus. Todėl reikia įsikrauti lietpalčius striukės, nes gali būti šalta palyginus, kai mes iš 30 laipsnių atvarėme šitas visas temperatūras, tai žinote. Sakė žmogus, kad atvažiuos 5 valandą, išeikit, jau būkit pasiruošę. Jau sėdėm, po 5.10, po 5.20, skambino šiam, sakau, tai kur jūs 20 laukiam. Sako, aš sakiau 5, sako, toj pala, patikrinsiu. Paskambina po minutės, aš sakiau 5.30, ne 5, sakau, jo. 4 kartus vakar kalbėjom, tai toks irgi iš karto jau bibins vieną žiūrį už tai, kad sumokėjus tokius pinigus 700 eurų, bet to dviem žmonėms apsimokina už tą kelionę, bent jau Machu Picchu būti, pačią Machu Picchu be bilietų, be nieko. Tai turėtų būti aukščiausias servisas už tokią sumą, bet kol kas dar to nėra. Bet žiūrėsime į pusėjus. Tai va, atvykom jau prie traukinio, dabar turime 15 minučių laisvo laiko, kuriame čia atsakė pasieiti, pavalgyti pusryčius, nes pačiame traukinėje negalima nieko daryti. Todėl pasistengsime dabar staigiai pasieiti, nežinau, pasiimti gal sumuštinį ar kažką, ir tada keliausiu traukiniu jau į Machu Picchu. Nu kaip, po traukinio dar su autobusu važiuosime, tai jo, bet kelionė čia užtruko visą valandą, vienu momentu lyja, bet dabar jau nebelyja, tai tikėkimės, kai būsime Machu Picchu irgi nelis, nors rodė, kad daug šansų, bet pamatysime. Tai va. Can we get cake? Bet. Yeah. 11 kainavo. Soliu, tai 2 eurų. Tai nebrangu kaip turistiniai, bet pasiėmėm kumpę su sūriu kažkokį jų firminį ir pyrago. Gerai, dabar einam gate sužvalgysim. Daug amerikiečių čia viską net keisti iš tikrųjų, bet net ir gera dėl to, kad ne tik tai ispanai. Na va, patekom visai lengvai. Čia vaizdas A klasiai, tai reiškia, kad 360. Turėtų būti įspūdingiausias. Čia nėra business class yra tenai. Jis kainuoja vienam žmogui gal 800, o mes dabar už 2700 mokėjom, tai dėl to, nu, nevarėms taip ekstrymą. Leidė ateiti į business class. Gavom pakvietimą į tą klasės, kad pamatytume biškį geresnį vaizdą, kad išeistume pro vartelius pasižiūrėti. Nu ką, jau patenkam į Machu Picchu teritoriją, reikėjo sustoti dėl to, kad prieš važiuojant į tą teritoriją reikia ramybės. Bet yra viena bloga naujiena, ta, kad atšaukė mūsų kelionę į Rainbow Mountains, tai nežinau, reikės dabar žiūrėti, ar įmanoma pas kažką kitą užsisakyti, ar kažkas panašaus, nežinau. Nes mes buvom susiplanavę, kad Kuske dėl to būsime dėl šių dalyko, dabar kai atšaukė vieną iš jų paskutinę dieną, grinai paskutinę dieną, tai taip biškiai negražu. Atvykom, su autobusu kilsim į Machu Picchu. Šiaip ką pastebėjau, iškart galiu pasakyti, kad jei nepatinka, kai lypa žmonės per žmonės ir tiesiog sunku susigaudyti, ypač jei nemokate ispanų kalbos, tai siūlyčiau rinktis iš kokį turą, kur kuo mažiau žmonių, tai pavyzdžiui būtų manau žygis. Aš iškart 4 dienų ar kažkas panašaus, bet arba privatą kažkokį turą pasiimti, nes su daug žmonių. Man pavyzdžiui, pačiam, kai nepatinka, kai labai dideli būriai būna žmonių ir tiesiog susispaudžia lypa. Tai nėra malonu, iš tikrųjų, tai reikia labai psichologiškai nusteikti ir tiesiog sunku yra, bet betvarkė, bet arčiau mes jau esame autobuse, turėjom visus bilietus savo WhatsApp'e, viskas buvo atsiųsta, skanavo irgi bet ką, skanavo mano 2 kartus, o mes dviese, nebežinom tada ir grįšim, kaip, nu, žodžiu, tokie va, žodžiu. Žmonių masės, kaip nekeista, didžiausios eilės, kad patekti į Machu Picchu. Kelionė prasideda.
Vienintelis dalykas, kuris galbūt nėra toks geras, kad labai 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 sausakimša ir gidai per gidus vieni per kitus. Rūkas kyla. Manau, mes tuoj pasišalinsim nuo tos gidės. Sakysim, kad geriau nevargti jai. Čia yra toji vadinama pradžia ir jie yra susijungę su Amazone. Ir sveiki atvykę į Machu Picchu. Tai atsiria visas gražiausias vaizdas. Klausiu iš tikrųjų, kodėl ta prasme jie visi pasišalino, tačiau kodėl buvo. Sakė, nėra aiškios žinios, bet jų dvi hipotezės yra dėl karo arba dėl to, kad jie pajautė, kad kalnai slenka vienas per kitą ir jie įsigando, kad viskas sugrįsto dėl jie ir pabėgo. Tai va, yra daugybė žygių ten į tuos kalnus, į mažus, ten mažasis kalnas, kur matosi žmonės, ten sakė, Machu Picchu kalnas viršui, bet į juos norint patekti reikia mokėti daugiau pinigų ir bukit in advance. Paprastai šiaip paprastam žmogui, kaip suprantu, negalima šiaip tiesiog ale lipti, tai yra biški liūdna, bet ką padarysi. Jau pradėjo šiek tiek linuoti, bet tai vis tiek nesustabdo tos pačios patirties. Kas yra gerai, kad pagavom dar momentą, kada nebuvo rūko, nes tas rūkas ateina, išeina, ateina, išeina. Dabar eisim toliau dar pasivaikščioti, pasižiūrėsim. Taip rašo, kad negalima fotografuotis, bet visi fotografuojasi. Ten dar su vartais yra tokia įdomi sistema, kad iš tikrųjų jie turėjo šitą apsaugos mechanizmą, kaip sakė. Iš abiejų pusių kažkaip uždėdavo čia balkis, čia vienas balkis ir kažkaip taip suryždavo. Tai iš tikrųjų visai įdomi idėja buvo apsaugos. Ir šiaip pas Machu Picchu, sakė, yra tokioje vietoje, kur pusė vietų net nedabaigtų statyti. Tai tas yra labai įdomus faktas, kad jie tiesiog statė, pamatė, kaip ir minėjom, dėl kalno judėjimo ir sustojo statybos, bet dar įdomesnis faktas yra tas, kad dar toliau čia yra dvigubai didesnis toksai miestas kaip šis, bet dar gražesnis, dar didesnis. Jis yra net toks žinomas, tai mane labai gundė jį kažkada aplankyti, dėl to, kad čia yra Machu Picchu, čia jis labai žinomas visiems, bet ta vieta sakė, galbūt tik tai dabar, tai 10 žmonių kokių gal kas tenai pasiekė, tai būtų visai įdomi kelionė tenai pamatyti tą būtent miestą. Pamatėm pagrindinę salę. Ten iš tikrųjų labai yra įdomu dėl to, kad tuos akmenis, kuriuos matote dabar, yra iš pradžių, kai atvyko į kalnus, jie matė tik tuos akmenis ir jie turėjo visą šitą plotą išvalyti, kad nebūtų jokių akmenų nieko. Tada visus akmenis nuridenti apačion ir pradėti statyti pagrindą, kuris yra nuo 1-3 metrų gylio. Ir kai jie viską darė, tai jie statė viską piramidės pagrindu, todėl taip ir mato tokias kaip ir mini terasas visais tais lygiais tokiais. Vieną naudingą dalyką, kad vyrai čia buvo rimti, moteris sasaukodavo. Žiauru pagalvojus, bet tokia buvo jų tokia kultūra. Šiaip Machu Picchu įspūdžiai yra nerealūs. Pajausti tą istoriją ir sužinoti daug įdomių faktų yra labai įdomu, ypač kai pasakoja, kaip viskas atsirado. Šiaip vis, jinai buvo apleista 400 metų, tada sužinojame, kad iš tikrųjų čia va šitie kalnai ir hidroelektrinė šita, jinai sukuria 63% visos Peru elektros. Tai yra iš pradžių lietus, apsiniaukė, o dabar saulė ir kaitina, bet gera, gera. Wow. Tai va, toksai tas vienas iš pasaulio stebuklų, Machu Picchu, žiauriai gražiai vietovė, tikrai sunku pertikti ir sunku net žodžiais išreikšti, kaip nuostabu yra čia pabuvoti, pamatyti šios vaizdus, šios kalnus ir šią istoriją, tiesiog kažkas kitoks. Tai va, ir atėjom papietauti. Čia jautina, čia vištiena. Restoranas tai prašmatnušė, visai gražus. Už mūsų yra upė tekanti, traukinių stotis. Gražu, gražu, ką galiu pasakyti. Pavalgyta buvo labai skaniai. Dabar einame į jų turgų. Pasižiūrėsime kažkokių tai lauktuvių. Čia jau grinai turistinė vieta, kiek tik tai įmanoma. Išnaudoja kiekvieną gabalėlį, kad turistams, aišku, mes turime tik tai 30 minučių iki traukinio, todėl turime visiškai greičiau suktis, bet manau, suspėsime, pasižiūrėsime ir kažką tai išsirinksime. Tai va. Kelionė eina į pabaigą, dabar sėdome į autobusiuką, važiuosime visi jau namo ir čia, manau, pabaigsime savo antrąją epizodą. Ar tai pradėsime trečią,
Taip, sakėm, kad Rainbow Mountains buvo atšaukti, bet gavome panašią kelionę į Palajoko kalnus. Nu, pamiršau dabar pavadinimą, kitame pasidė pamatysite, bet vis tiek varysime į kalnus, o tai yra labai gerai. O kodėl negame į tos kalnus, paaiškinsime ir kitame epizode, nes visai įdomi situacija. Tai va, šį epizodą ir kelionę remia Honeygain. Tai yra platforma, kurioje yra tiek jūsų kompiuterio, tiek jūsų telefone macOS, Android, Windows, kurius naudojate savo internetu, taip parduodami savo datą įvairioms įmonėms, kuriuose naudojate informaciją savo tikslams, dažniausiai analizėms, kainų palyginimams ir už to jūs uždirbate pinigus. Tai yra paprasta programa, kuri nepavoks jūsų pinigų, tai yra tiesiog panašiai kaip jūs, sakykim, seka Facebook'as ar kažkas kita, tiesiog iš šito dalyko jūs galite iš tikrųjų uždirbti savo pinigus. O kaip tai veikia? Tiesiog atsiųskite programėlę, susikurkite savo paskyrą, prisijungite prie interneto, naudokite savo internetu ir taip skleiskite savo duomenis įmonėms, kurios rinks jūsų data, tikrins kainas, o po to visa jūsų interneto informacija pateks žinomoms patikimoms įmonėms, kurios viską tai visą analizuos, o jūs iš to uždirbsite pinigus ir po to galėsite įsigryninti. Ačiū Jums labai, stiksime kitame vizde ir atsiminkite, kad gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. Pirmas dalykas, ką pastebėjau, iškart parašyta, kad tipo, jo, yra alaus, yra vyno, imkite jį norit, bet kainas irgi.